Norėjau pabandyti starterį, sujungiau va taip va šį, va vienas galas čia, kitas galas čia, prijungiu ir nieko. Ne kažin kas. 11,85. O. Na, seniai aš jau ruošiausi išvežti ir išmesti šitą akumuliatorių į šiukšlyną, bet taip ir reikėjo matyti padaryti. Lyg tai nieks ir nebetrukdo, nors gal ir nelaikas dar, bet kodėl ne. Įstatysiu starterį. Smagratis yra, viskas jau paruošta ir starterio vieta yra va šita didžioji skylė. Ir jau man darosi toks įtarimas negeras, kad mano tie šaunieji ratai, ratų konstrukcija trukdo. Ir iš apačios taip pat. Padariau tokius puikius ratus, taip ašiais patenkintas, bet neapskaičiavau ir vieno rato koja trukdo uždėti starterį. Tai aš nenusileisiu. Aš juos vis tiek padarysiu, kad būtų viskas gerai. Matavimas. Ratu darosi. Kaip čia tą atmatuoti nelabai žinau. Kol mano tas variklis ant domkrato, taip sakykim, pakeltas ir tų ratų iš vis nėra, tai žymiai lengviau jį uždėti tą starterį. Imam auksinius varžtus. Kitas varžtas, kur ne taip patogu. Nu ką, ratai veikia, starteris uždėtas. Remontas pavyko puikiai.